Sveiki, Jonažolė. Ir šiandien mes apžvelgsim meme review. Šis dalykas, kurį dabar ką tik matėt, nieko nepaaiškinau, tai galim tiesiai judėti į video. Neįsivaizduoju, ką jūs ten esat perkėlę, bet norėčiau pamatyti. Iš žmonių girdėjau, kad ten yra ir blogai, ir gerai tuo pačiu metu, tai einam į Discord ir pamatysim, kas ten yra. Pats pirmas mimas tai yra Jonažolė plenk Jonažolė. Jūs debilai, per jūs galvą skauda. Tikras kaušas, nieko asmeniško. Ple Jonažolė judu. Išmetė į nasą mano fėją. Nori pasakyti, tu klausai tokio šūdo? Iki ryto sėdžiu čia, čia tokiu to aš mūšęs pavykau. Kodėl botų pavadinimas yra kaušas, aš negaliu paaiškinti, nes aš botam pavadinimų neuždėjau, tai nežinau. Yra pirmas klipas, tai yra šadrytės, jam pažiūrėti. A wizard, Harry. I'm a what? A wizard. Tai kaip aš galiu šitą daiktą paaiškinti, pastaruoju metu labai daug užsiimu turnikais. Manau, mano TikTokas tą aiškiai pasako. Garantuoju, kad ir bus daugiau mimų su turnikais, kai Jonažolė palaikina tavo video. Neišsivaizduoju, kodėl taisi rašyti savo draugam, kad kažkoks dalbajo palaikino tavo video, bet... Jona atspėjo, kad bus mimą apie lempą, kuri nukrito. Shit. Gerai, žaidžiau Worms, aš jau buvau jaučiu per streamą. Kai pas Joną nukrenta kambarį lempą ir girdėsi per visus namus. Darai! Darai, sakau, padla, tu Vilniuk! Vonios driftas. Aš su vonios driftu nutrimetu. Buvo smagu, kai žaisdavo džipmodą blemą, dar reikėtų kokią seriją gal kada nufilmuot. Geras mims. Jonažolė kaina nuo 80 centų. Ras geriausia kaina, palygink kelių pardavėjų prekių kainas. Ačiū už mimą. Iš antroko atkerta veipą ir jis bando pavadinti. Aš labai tikiuosi, kad nebus copyrightų. Ok. Geras mimas. Jono fanas priguliai. Na, atrodo dar labai geros būklės. Ačiū už mimą tradicinį raugintą kopūstą. Jonažolė Jonukas. Nu, šiaip jūs galit pasirinkti, kaip mane vadint, bet jeigu sakysit, kad tas čiuvas, kuris rūko žolę, tai... Tai čia yra neteisingas variantas, ir nesakyk, nes aš nerūkau žolės, aš jau pamai nerūkau, tai stop it. Užskaitau šitą. Jau vy pamatai Jonažolės senus video. What the fuck is this piece of shit? Su tavim pilnai sutinku, nes mano seni video yra visiška šūdo krūva. Žiūrėti irgi nerekomenduoju, bet jeigu jūs norit pamatyti, kai aš išsiknesnėjau iš savo senų video, tai paspauskit čia. Seni, matai, kas atėjo į streamą? Kas? Pasižiūri. Pamatau, kad ledžitas. O, tu dieve. Kai mes kažkada per streamą žaidim kompeškę, ir jaučiu jisai pasijungia čytus arba tiesiog per gerai žaidė ir mes įsigandom ir jaučiu išbaninom. Pašol na! Ir nuo to laiko aš jau kažkaip nebematau, tai nežinau, ar esu dar gyvas, bet geras mimas. Kada streamas, niekad, atsako žuvį seną, paklausė, kada stream. CSGO ir Minecraft, čia gali būti, kad čia streamo thumbnailas yra, bet... Jo, čia streamo thumbnailas yra, aš, mama, noriu TommyInnit, mes turim TommyInnit namie, TommyInnit namie. Ciane TommyInnit, cia Jonažolė. Labas. Aš tikrai jį nepanašus, nu nebent jums tai atrodo. Now this just in, police officers in Lancaster, Pennsylvania were asking people to be on the lookout for a man who robbed a store. And I think... Okay. Yeah, I think we do have his description. Can we take that? Let's take his description. Okay. This is the guy they're, they wanted people in Pennsylvania to be out on the lookout for. He's got a nose and some hair that goes like that, and he was wearing a hat at the time of this particular crime. He's got kind of a chin that comes down to almost a point. Stands about 5 feet 4 inches. Aš ne 5 feet 4. Užskaitau šitą. Žmonės, aš manau, mane ne Jonažolė sekiau namo. Aš irgi nemanau, kad tave Jonažolė sekiau namo. Sveiki, čia Tašiaus iš Marijampolės, kuriam patinka geometrija dešo žaisti. Taigi šiandieną aš nusprendžiau tiesiog atsisės prie komporų. Šiaip turėjau idėją, kad paskelt ranką ant CSGO, bet man to padaryti nepavyko. Sutaiminai, šitą aš skaitau. Nice. Jonažolės rankas kaip žaidžia su fanais. Apatinis tekstas. Oh my god! Oh my god! Na, jeigu rimtai palyginus, tai kai kurie iš jūsų žaidžia tikrai pakankamai gerai, sakyčiau. Ir mes žaidžiam privačius mečus, tai aišku, tik su jom aš net neatsimenu, kada paskutinį kartą žaidžiau kompeškę. Tai jo, kada naujas video? Čia, mom, I threw up. Keista stovėsena, žinau, atrodo, lyg kažkam tikrai pizdę išrašysiu. Bomba coming soon, sekmadienį. Apie šitą aš net nekalbėsiu, Kai galvoju, kad esi geras streameris, bet tavo borderis atrodo taip. Ką tu turi prieš mano borderį? Kai galvoju, kad esi geras streameris, bet kai žaidi CS, tavo kamera atrodo taip. Aš kai, žodžiu, daug kartą parašau Jono admino, bet jis neduoda. Kas tu toks? Voliai. Volis. Molis. POV Jonažolė eina CS'ą su fanais 4 prieš 4, bet fanais 3 snaipina. Ir buvę, POV Jonažolė eina su draugais desytą, bet jį išvautina random. Neatsimenu, kada paskutinį kartą žaidžiau desytą. Jeigu Jonažolė darytų spicy challenge. When you try to raise up a girl, but then she asks to see your face. Užskaitau. Saita. Because flash. Ei, saita again. Because flash. Užskaitau šitą, kiukėmai geras mimas. POV Jonažolė šauka, kad full B, nors 1B ir visi midė. POV, kai jaunai kompas kepa, pasižiūrėk, kai tau rodo, kad aš laginu, tau FPS biški nukrenta. Ką šį vyksta? Seni, tu skaidrim vaikštai. Jis vienintelis vaikščiodavo skaidrim, kadrais, powerpointu, wordu, pinballu. Jonas per CSGO jaučiasi kaip siaubų žaidime. Daik, tu šiek tu negazdink. CS'e būna visokių labai baisių garsų. Įsivaizduok, būna tyla karočia ir iš kokio kampo karočia ten, kur nesimato visiškai, ateina kokščiuvas su pumpa ir išnešioja tave. Pamatai 2 flešus B saitą, sakyti 2 flešus B. Sakyti full B. Who started racism? Yo, Fex, I also want to know who started racism, man. Fanas, kada streamas, Jonas? Savaitę. Susitiksim. Šią savaitę. Tai šią savaitę liko šiandien. Šią savaitę. Taip, aš kaip žiūriu Jonažolės streamą, mes žiūrėjom Luxury Life ir aš priešikau į kelnes, kai pamačiau intro. Colorized image. The thing that scares Jonažolė. O taip, mano mentys, kai žiūri Jonukaus stream, baisus video. Oh shit! A ghost! You motherfucking ghost! I'ma whoop that ass! I'ma whoop that ass! Oh, I'm scared! Jono istorija. Čia turėtų būti įdomu. Vieną kartą kročią ėjau, dėjau į stulpą. Skaitau šitą. Vieną kartą kročią ėjau. Dėjau išstulpamas. Ačiū, kokiam užmymą. Kas čia vyksta? Hold it. Run that back. Wait a minute. Go right. There, freeze that. Dar kur fanmytas, kai surinksiu 1000 prenumeratų. Alternatyvioje visatoje. Geras meimas, užskaitau. Kiukėmas versus Jonažolė. Kodėl jis kaip bebras pavaizduotas? Ja pierdolę, patrz, co spotkałem. Bubr, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle! Bober! Ej, kurwa, bober! Jono veidas, kaip per CSGO kažkas užmeta flash spawną, sena. Jūs, ar jūs matot, kai kažkas numeta fleškę, sena, man išnyksta vaizdas, sena, man, nežinau, aš matau šviesą. Marijampolės gangsteris pastebėtas ir rodantis aiškis komunikacijos ženklus, kad paremta tikrais faktais. Fanai pykstasi čete, nes juos kikino Jonukas. Nesipykit čete, maldauju. Sveiki, aš esu Jonas. Kiekvieną dieną mane priverčia streaminti, arba nušaus mano tėvus. Mėgstamiausia visų stremo dalis yra galas, nes išdidingai pasako kiukamas laupas. Ačiū, kad išklausėte mains. Ar esat girdėję mano streamų galą? Kiukėjimas, elo. Visus sveikinu su šventom. Nice. Ir blondinės, ir savo draugą. Pim, pim. Pas mane susirinko, atėjo šie žmonės, mane pasirinko, mano vedekai, juos pasitiko, žmonės pas mane kanale susirinko. Užskaitau šitą. O, na. Tikėjaus, kad kažkas bus šitas. Skaudėjau, kai žaidžiam Cesar, Jonažolė pradeda beatboxing. Sakau, namo negrįžk gyvi, iš karto. Aš perspėjau, pagausiu, užmušu iš karto. Nusuksiu sprantus. Maišus tik tegu atsiveš. Tegu tik prisiartina naktį prie mano langų. Pagausim ir įsyk užmušu. Įsykiu. Geras mimas. Tutorial kaip įgastinti Jonah. Do this. O, na, senu šitas žiaurus yra šitas žiaurus. Kai tu paspaudi kročią ir būna prisispaminę, ar tas garsas zupžium. Pamatysit, žiūrėjau dabar, tu turėtų parodyti. Ar jis bus? Nu. Tai šiek kaip iššikau aiktumą. Nedarykit taip daugiau, kai žaisim Cesą, maldauju. Labai būna laimingas, kaip aš draus prokstumus daist, kad jis irgi pamatytų, kaip kiek daug laimės gali atnešti ginklai ir žudimo įrankiai. Jonažolė, kur? Jonažolė. Ten yra mūsų medžioklės diena ir mes žudysim šitą besmegenį. Liuot, va dabar tai jėgos buvo. Į petį kliūva, arterijų būt prakirti. Labai daug mimo apie Cesą kol kas. Drake'as sako Spotify'u ne. Streamendikui, taip. Ar girdėjai apie mano streamendingą? Gerau žodžiai version. Aš jau tikiuosi kai ko. Oba! Senas gabalas. 159 komentarai ir padarau rajono kalėdų antrą dalį. Kiek laiko ant pilko praleidė Jonažolės? Mama prašo atsiųs nuotrauką, kur esi dabar. Jonas. Kas keičiausi Marijai? Jonas. Mūsų rajonas. Štu kačiuvų prie pilkų susirinkų. Jono videkų kelimo grafikas. Gyvas prieš 1 mėnesį. Ir čia yra nuotrauka iš zonkančio. Gerai, čia staugiantis emojius. Čia pirštas, tai tikriausiai prisikau kažką, daviau bazarą, nežinau, čia zenis, čia mano snukis, karočią, čia jaučiu iš susirinkų ir čia šikšnosparnis, o čia kas per padaras yra, tai net neįsivaizduoju. Jonas TikTok'e. Aš kaip menėjau, keliu dažnai TikTok'o tūsturnikus, aišku, ir gal iš YouTube'ės kelis video kels. Pažiūrėsim dar kaip bus. Jonas YouTube'ai. Kas albėtų idiotė, vienas čia yra tu trofavęs? Albė sakau. Čiūchinkis. Aš taip supykęs, buvau, what the fuck? Geras mymas naraga. Tas karantino įvaizdis. Discord'e parašytų. Video, kad Discord'e parašytų. Botas. Ir patagintų rolę, nes... Oi, nučiulp jodukui, eiktų, na. What? Botas tipo. Songs you all know, but forgot they existed, part 13. To one of them I could listen 24/7. Aš jau žinau, kas čia bus. Šito nesitikėjo, bet tikėjausi kažko kito, bet gerai. O? Mūsų rajonas, mūsų rajonas, mūsų rajonas. Per naktį iki rytų sėdžiančių tobito, aš pramušęs lietu, aš ramygalą mojito. Jonas dainuoja Radžių Čigono meilį Jono Voice AI. Jona. What the fuck? Čia pasileisiu amžinai, bet kaip tas galas, juodų žibūną gaila. Ei, dar, ei. Paprasčiai gulą naivė. Kai Jonažolė išsigasta, kad vagbanas pareina. Disconnected, you have been kicked for doing too much damage to your teammates. Sveiki, mano vardas Jonas. Štai čia nedalis, kurį laimėjau už buvimą aktyviausių YouTuberių platformoje. Aktyviausių YouTuberių platformoje. Video kas mėnesį. Jonas pradeda live ir fanai eina ieškoti jo ant pilkų. Pilki tai yra turnikų vieta, kročia, jeigu kas nežinot. Nes aš tik senas. Aš noriu girdėti. Aš noriu girdėti. Jono istorija. Aš sutraiškiau 3 fanus ant pilkų, nes jie užreidino mano laivą per TikTok'ą. Sveiki, aš esu Jonas, eka Jonažolė. Darau strymus ir laivus kiekvieną dieną. Iš manęs šaipasi, kad susprobo kompas. Aš labai noriu pisti vieną į galvą tiems, kurie šaipasi. Ačiū, kad išklausėte manęs. Geras mymas zonkanti. Pakankamai daug klipų už zonkančių, viskuose tikrai matau neblogai prikeilės yra. Rare klip iš Palangos. Sveiki, aš Jonas. Aš va čia Palangoj prie jūros. Va čia jūra gražiai labai. Na tai iki pasimatymo. Jaunuką aš namų išvarį. You alone. Pam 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 pam. Pam pam. O čia su tebe biškį nesąmonės uždarinėjau. Biškį video formatas šūdinas. Turbulencija. Pacas literaliai pastatęs snaumeną. Draugas priejo paglostyti snaumeną. Bet kai priejo, pacas prieš akis suspardė snaumeną ir kad jo nesuspardytų, jisai išėjo. Po to jis parėjęs atsigėrė vandens. Sveiki, čia Jonas ir jis nukrito nuo turnyko. Nusivylęs išėjo pamėginti įrodyti, ką jis moka. Ir jam tai pavyko. Motivacija. Kitame klipe matome, kad jį kažkas trankė pagal atspaudą ant maikės. Oho, jisai nusileido kaip Supermanas. Po viso to išėjo savo matom. Po kelių valandų jį išvarė iš namų. Taigi prašau padonėtink man, kad būtų šabų ant kompo teisimo. Užskaitau šitas, man patiko. Maladėt, Zonkantė. Žiauriai gerai. Na, pas Jonažolę. Yra ir klip iš streamo. Ko tu, Petrai, taip nervuojasi? Kodėl tu piktas? Kas albėtų idiotė vieną šią yra tu trofavęs? Maladėt. Albė, sakau. Čiūchinkis. Kad aš toks piktas, but what the fuck? Facts. Facts that can save your life. Okay. Part 3. If you ever get thirsty, you should drink some water. Paskutinį Jono istoriją prieš legendinį nučiulpimą. Sveiki, čia yra Jonas ir jis labai dažnai kuria video. Šitame klipe Jonas bando paaiškinti fanams, kodėl nenufilmuoja meme review. Oho, dabar sukasi kaip beždžionė. Nu jo, jam žaidžiant CSGO reikia daugiau kulkų. Tai, kad visi sužinotų, kada jam paskolinti jų, pasako I need more balance. Oi, nučiulp jodukui, eiktų. What the f***? Gerai, realiai čia buvo visi mimai. Tikrai buvo gerų ir tokių, bet manau buvo daugiau gerų klipų, tai dabar laikas paskelbti nugalėtoje, kas yra daugiausia ir geriausia ir juokingiausia mimą padaręs, kročia. Tai visų pirma, geriausias mimas. Pacas literaliai pastatė snaumeną. Draugas priejo paglostyti snaumeną. Bet kai priejo, pacas priešakis suspardė snaumeną ir kad jo nesuspardytų, jisai išėjo. Po to jis parėjęs atsigėrė vandens. Sveiki, čia Jonas ir jis nukrito nuo turnyko. Nusivylęs išėjo pamėginti įrodyti, ką jis moka. Ir jam tai pavyko. Kitame klipe matome, kad jį kažkas trankė pagal atspaudą ant maikės. Oho, jisai nusileido kaip Supermanas. Po viso to išėjo savo matom. Po kelių valandų jį išvarė iš namų. Taigi prašau padonėtink man, kad būtų šabų ant kompo teisimo. Nice, sen. Šitas mimas nugalėjo. Maladėt. Ir manau daugiausia mimų yra prikėlęs Zonkantis. Tai sen aš tau uždėsiu rolę, jaučiu kažkokią. Meme review profesionalas. Taipogi visiems labai dėkoju, kurie kročia keilit mimus, kurie stengiatės. Gerai, padirbėjau. Vienu žodžiu nufilminta, ačiū, kad žiūrėjot, susimatysim. Užsukit į mano TikToką, maldauju, taipogi, jeigu norit čia į šitą grupę užsit, galit kelt mimus, fanartus, viską galit kelt kročia, tai rasit nuorodą aprašyme. Vieną kartą kročia ėjau ir išjungiau kompą.